Kai kartai žaidžiu viltimi grįžti į gimtinę, pajuntu didžiulį skausmą. Kokia bebūtų plati gimtoji žemė, joje nėra nei vieno kampelio, kurį galėčiau pavadinti savoju. Kur skubėčiau, tvirtai žinodamas, kad esu laukiamas ir būsiu ten su savaisiais. Bet juk dabar yra turbūt ir geresnių žmonių už mane, gyvenančių kaip ir aš ištremtyje. Todėl aš sakau, te viešpatės vardas būna palaimintas. 1863 metai, spalio 14 diena. metų sukilimas buvo numalšintas. Carinės Rusijos administracija negailestingai nubaudė sukilėlius. Nuteisė mirties bausme, katorga ar tremtimi daugiau nei 21 tūkstantį gyventojų. Sukilimo dalyviai buvo tremiami į tolimasias Sibiro gubernijas ir pavieniui, ir šeimomis. Ištremtuosius iki Maskvos dažniausiai veždavo traukiniais. Iš Maskvos iki tremties ar įkalinimo vietos varydavo pėsčiomis. Katorgininkams ant kojų ir rankų uždėdavo metalinius žiedus ir nuo jų grandinėmis supančiodavo kojas. Kelionė iki tremties vietos galėdavo užtrukti ir metus. Kaliniai ir tremtiniai daugiausiai buvo įkurdinami Vakarų Sibire, o katorgininkai Rytų Sibire. Carinė Rusijos administracija labai neigiamai žiūrėjo į tremtinius, stengėsi vienoje vietoje apgyvendinti kuo mažiau tremtinių, bei vadino juos revoliucinę bacilą, galinčią paveikti savo idėjomis vietinius gyventojus. Tremtiniai dažnai netekdavo ir savo turto. Jį konfiskuodavo carinė administracija. Apskričių viršininkai vykdydavo įvairias užklausas apie likusių giminių turtą, buvo pildomi sąrašai apie valdomą ištremtųjų turtą, kurį išieškojus būtų galima sukilėlius išlaikyti tremtyje, jog jie galėtų ten pragyventi. Daugumos 1863 metų sukilime dalyvavusių asmenų ir jų šeimų istorijos paženklintos tremties pėdsakais. Ir šiandien Lietuvoje surastume gyvenančius sukilėlių palikuonis, kurių šeimose kartą iš kartos perduodamos garbingos giminės istorijos. Už laisvę kovojusių sukilimo dalyvių anūkai ir proanūkiai atskleidžia jų tremties istorijas. metais sukilimo tremtiniai Saratovo gubernijoje Rusijoje įkūrė tris kaimus – Čiornaja Padina, Tolovka ir Litovka. Čiornaja Padinoje iki Pirmojo pasaulinio karo buvo daugiau kaip 100 lietuvių ūkių. 1870-1938 metais čia veikė lietuviška mokykla. 1902 metais pastatyta medinė katalikų bažnyčia. Šiuose trijuose kaimuose gyveno virš 3000 žmonių. Viena iš daugelio 1863 metų sukilimo tremtinių šeimų buvo Černiai. Sukilimo tremtinių palikuonio Vlado Černio atmintyje išlikė artimųjų pasakojimai apie ištremtą prosenelį Baltromiejų su šeima į Rusijos Pavolgio stepes. Baltromiejus gynės buvo panašiai po napoleonmečio. Buvo žemdirbys, turėjo 4 valakus žemės, aukštaičių žemė tam krašte, netaip jau baisiai ypatinga, bet 4 hektarai nei daug, nei mažai. Kada prasidėjo sukilimas, tai jie pirmieji čia ten ir metėsi į tuos sukilimą ir daug, ne tik tai mano senelis. Kada buvo tremtis, tai mano senelis Antanas, reiškia, nebuvo nei metų. Ir jį mama
nusivežė, kaip sakyt, pasikišusi po sijono, sijonai tai buvo, žinot, tada milas buvo, kai sako, namų audimų medžiagos vilnonės, jie nusivežė jį po sijono. Nu, nuvažiavo gana sėkmingai. O pats nesėkmingiausias jų ištrėmimo metu momentas buvo tai, kai kazokai apsupo kaimą, atjojo ir liepė kraustytis iš čia į Kuržę, tikriausiai ir nepasakė vienu žodžiu jau į kitas gyvenamas vietas. Nu, į to trėmimo metu, kadangi senelis buvo labai aikštingų tokio būdo, jis nepasidavė, niekaip griebė baslį ir traukė vienam caro žandarui per kuprą, tas iškrito iš balno, o paskui sušokė jau žandarai kiti ten jų, trėmėjai tie senelį tiek sumušė, tiek mušė, kaip sako, da, paklausė, kad gyvas damušė, o paskui, žinot, jau skaitosi viskas. Tai tą senelį šeimos nariai neišmetė, bet įsimetė į rūgęs ir vežasi, nu kaip katalikas, nepalaidotas, reikia palaidoti, tai pakelingal, sako, pasitaikys kur ir palaidosim. Nu ir tą senelį bevežant, maždaug po savaitės, gal kokią 10 dieną, tas senelis pradėjo spurdėti. Nu, atgyjo. Bet buvo netekęs akies. Nu, akį neteko, bet reiškia, liko gyvas. Tas tremties etapas, nu, jis buvo vargingas. Jūs ten, o ne beveik visus metus, su tom rogėm vežė. Nes pradėjo tai su rogėm, o paskui atėjo pavasarės, vasarą, paskui vežimus. Ir tais etapais nuo kalėjimo iki kalėjimo per visą Rusiją, iki pat tų pavalgio stepių. Ir jie ten nuvažiavo ir, kaip sako, pirmtakai, kurie pradėjo kurtis. Su kitom, reiškia, lygiagrečiai šeimom, tai čia buvo ir čiegiai, baukiai, bačiuliai, vilučiai, čia ir daug, daug kitų čia šeimų čia. Mat, jie buvo suvežti, kaip sakyti, ne iš vienos parapijos, vieni buvo ir iš Vyžuonų, kiek teko girdėti, buvo ir iš kitų, ir iš Pasvalio net rajonų buvo. Bet jie, kaip sakyti, suvežti ten labai buvo vieningi ir vėl darbštus, ir vėl jie įsikūrė, išmaišė juos tarp rusų. Tie rusai, kaip sakyt, paskui vėliau tapo jų, reiškia, darbininkais. O tie rusai kiti įsikėlė ir jie, kaip sakyt, pasidarė kaimas tas. Gyveno, reiškia, gan neblogai, kiek supratau, gana ir pasiturinčiai tie jie prasigyveno. Ir buvo toks įdomesnis, tai jau senokas senelis, reiškia mano. Jis būdavo pasėję ir po sėjos išvyksta į Kazakstano stepes, kur kazachai gyveno. Nu, ten jie supirkdavo arklius. Arklių supirkdavo jie po 15, 20. Ir tuos arklius jie neveždavo, bet parvarydavo. Parvarydavo į Pavolgį. Ir parduodavo caro kariuomenei. Caro kariuomenei supirkdavo, juos mokėdavo auksinukais. Todėl jie, kai čia važiavo į Lietuvą, jie tų pinigėlių dar visi, tie, žinai, daugiau mažiau, kas kaip sugebėjo, visi turėjo ir slapta čia vežėsi. Ten net tokių kuriozinių nuotykių buvo, reiškia, išvežti iš Rusijos aukso, tai negalima. Tai ten viena šeima, kaip pasakoja, į kopėčias, įlipti į vagoną, pasidarė kopėčias, tokio sako, o į tas kopėčias išgrėžė skylę, supylė tuos auksinukus. Kažkur tai buvo, ar iš Maskvos išvažiuojant, ar kur ten buvo patikrinimas, nu tai čia, žinot, čekistai supranti, čia ką, čia iš Rusijos vežo kopėčias, negalim. Tai sakė, visa šeima, kaip puolė, tai sakė, tuos čekistus į vidurį neįsitraukė, į mergus reiškia. Moteris ten buvo, ten daugumo jų to šeimoje. Ir, sako, įsitraukė į tas kopėčias, o paskui tie rusai, sako, numojo ir nuėjo, palikė ant pečių. Ginčysi su moteriu. Teresė Chmieliauskaitė, kaunietė, Kauno muzikinio teatro solistė, pedagogė.
Ponia Teresė iš giminaičių pasakojimų išsaugotų senų fotografijų, laiškų dėlioja senelio Aleksandro Chmelevskio istoriją. Aleksandras Chmelevskis, vienas iš sukilimo tremtinių, bajoras, teisininkas, Lietuvos sukilėlio organizacijoje užėmęs aukštas pareigas, rūpinęsis ginklų tiekimu. 1863 metais susidarius baltųjų vadovybei Geištaro pastatytas Kauno gubernijos vaivada. Atsakingas buvo už ginklus. Rusų įtartas 1863 metais ištremtas į Verchnį Uralską. Po metų grąžintas atgal į Vilnių ir jau beveik buvo nutartas mirčiai, bet savo draugų, sukilimo vadovų, pridengtas išliko gyvas ir buvo ištremtas vėl į Sibirą. Pirmiausiai į Verchnį Uralską, paskiau į Tomską, iš Tomsko į Tambovą, iš Tambovo į Mitavą, paskui į Varšuvą ir tik iš Varšuvos sugrįžo į Lietuvą. Ir Vandžiogalai buvo Borke palaidotas. Yra byla išlikus, aš turiu storą bylą. Jo byla, tardymo. Taip, tardymo yra ir kaip, kaip jis pateko. Ten, kai vyko netoli Vandžiogalos kovos, tai tas laiškas, kuris turėjo nukeliauti vienam iš sukilimo vadų, ginklo reikalais, pateko pas priešus. Na ir viskas. Ir jis buvo išduotas pagal raštą. Ir tada ilgai aiškinosi, ar tikrai ten jo yra rašyta, ar ne jo. Ir koks tai buvo, užtat buvo jis pridengtas, kaip nesantis vadovauja, ne iš vadovaujančių, ir išgelbėtas nuo mirties. Tokiu būdu. Nes kitaip jis jau neliktų gyvas. Išsaugoti Aleksandro Chmelevskio laiškai žmonai Joanai. Jie atskleidžia tremtinio išgyvenimus ir ilgesį. Laiškai rašyti iš Verchnio Uralsko. 1863 metų rugpjūčio 19 dieną. Kol kas esu sveikas, ūsai ir barzda auga neblogai. Praplikęs ir su barzda būsiu panašus į patriarchą ir tu manęs nepažinsi. Bet tikėdamas tavo širdies tyrumu, galėčiau panaudoti ponios Bicher stau žodžius. Kokie nuostabus vyras, žmona, motina, tėvas ar duktė, kada jos nuo mūsų skiria laiko ir vietos erdvė. Gyvendami kartu, matome silpnybės ir klaidas, o kada jų šalia nėra, mūsų širdies mylimieji, nors juose ir buvo blogio, tampa tobulesni ir su mumis lieka tik jų dvasinis grožis. Kokius mes įsivaizduojame savo draugus, tokius ir pamatysime prisikėlimo dieną. Mums ištremtiems valdžia kalba švento rašto žodžiais. Nesirūpinkite, ką valgysite ir gersite. Ir palieka mus dangaus viešpatės valiai, kuris maitina paukščius ir puošia lelijas. O pati nei kiek mumis nesirūpina. Sunkumai kelyje, neįprastas klimatas, finansiniai trūkumai trukdo mums susitikti po Uralo dangumi. Reikia kantriai laukti. Po sunkių išbandymų, o gal ir bausmių,
Susitiksime, jei ne žiemą, tai pavasarį. Spalio 26. Labai dažnai nesiorientuoju laike ir erdvėje, todėl, kad nuolat esu su jumis. Rašau jums dažniau, negu gaunu laiškų iš jūsų. Dėkoju jums už laiške įdėtą lapelį ir gėlę. Žiūrėdamas į juos, matau, kad pats Dievas žaluma ir gėlėmis pridengia ašaras ir kraują, kurie taip gausiai ir ilgai plauko mūsų varganoje žemėje. Tremtyje, Talovkoje ir Čiornaja Padinoje atsidūrė dar kelios šeimos – Čegiai ir Gudai. Šių giminių palikuoniai pasidalino artimųjų prisiminimais ir pasakojimais apie ištremtus sukilėlius prosenelius bei gimusius Sibire senelius – Joną Čegį ir Skolastiką Vilutytę, kurie susilaukė tremtyje 5 sūnų ir dukros. Tėtis. Proseneliai, seneliai ištremti buvo ir mamos tėtės pavardė buvo Čegys, mamos proseneliai, seneliai Gudai. Vieni buvo ištremti į Čiornają Padiną, o tėtės Čegiai buvo į Talovką pakliuvę. Skaudžiausia, kai mama pasakodavo, ji grįžo į Lietuvą iš ten, iš Čiornaja Padinos jau 11 metų. Pasakodavo, kad ištrėmė juos kūčių naktį. Ir kūčių naktį todėl, kad skaitė Rusijos žandarmenija, kad jie bus visi lietuviai, kai krikščionys namuose. Nu, jis sakė, labai skaudu buvo. Ir kaip nutrėmė į Čiornaja Padiną, aš daugiau žinau apie mamos prosenelius, nes kartu gyvenome su seneliu iki 77 metų. Tai ten nutrėmė buvo likę kazachų apleistos apgriuvę trobelės. Iš molio drėbtos sienos buvo. Tai jie žiemą, kadangi jie ten pakliuvo, tai apsišiltino, kiek galėdami, po kelią šeimą susigrūdė. Vienu žodžiu, pralaukė pavasario, o paskiau, kadangi dar tremiant ne viską buvo atėmę, turėjo santaupų pasėmę, nu, kaip sako, lietuvį trypsi, nesutrypsi, muši, neužmušys, jis vis vien gyvas. Nu, įsistatė tada trobesius palaipsniui, kaip sako, galvijų įsigijo, arklių, kupranugarių. Ten pagrindinis buvo darbo kaip toks įrankis kupranugaris. Stepėse, jis daugiau yra skaitosi pripratęs, ištvermingesnis, arkliai būdavo tik tai tokiam greitam susisiekimui, ten grūdų nuvežimui parduoti, ten medienos parsivežti iš toliau, aplink ten medienos ar tai nebūdavo. Praėjus revoliucijai pradėjo nacionalizuot geriausius gyvulius atiminėt, nors ir atsargas didelės jie turėdavo grūdų. Sandėliuose, ten net stepėse jie tuos sandėlius turėdavo, ten niekas nevogdavo, nei plėždavo, kartais pasisamdydavo ant kelių sandėlių, gal ten vieną kokį. Nu, bet atimdavo masiškai, paskiau neliko kuo sėti, dar plius užėjo sausra, į 21 metais jau
lietuviam irgi, nors jie buvo prisislapstę visur, žinot. Va, tai jau irgi, jau badas, skaitykim, atėjo. O kadangi rusai vietiniai ten iš tų jau, kur buvo, žinot, tai keliu važiuoji, sako, žmonių pilna mirusių būdavo. Visą laiką senelis ir mama sakydavo, ačiū smetonieniai, kad mum atsiuntė grūdų, a tai ir mes būtume išmirę. Aš tada pradėjau domėtis, kodėl smetonienė čia dabar. O pasirodo, kad ji nuo 19 metų vadovavo paramos pašalpos fondui. Tai jie buvo irgi suėję ir matomai taip galbūt atsiuntė, bet paspartėjo tas atsiuntimas vienu žodžiu. Ir jie tą paramą, pirmą pašalpą, jie ir gavo 21 metų pabaigoje. O paskiau matomai jau dėl sėklų viską jau buvo jau antros, gal ir trečios ir daugiau tų paramų, kad tie lietuviai neišmirtų. Vat. 1920-aisiais, 1922-aisiais metais ketvirtadalis šeimų grįžo į Lietuvą. Atėjo žinia iš Lietuvos, kad Lietuvoje pradėjo parceliuoti dvarus. Kaip čia parceliuoti skaitosi? Nu, naikinti dvarus ir sklypus dalinti buvo pradėję savanoriam. Nu, tai tokia buvo jau ir žinia, gandas, kad galėtų priimti ir tuos ištremtus lietuvius, bet reikėjo įrodyti jų šaknis. Ar jie tikrai kilę iš Lietuvos, žinot, iš kur kilę. Tai tada išrinkę buvo trijų žmonių delegacija vykti į Lietuvą, vienu žodžiu, ir dar pasirūpinti, patarpininkautų, kad dėl pašalpos gavimo iš Lietuvos. Nu, toj delegacijoje buvo ir mano senelio Gudo Jono brolis Jokūbas Gudas. Jie tada atvažiavo į Lietuvą, pusę metų važinėjo po parapijas čia, turėjo rinkti dokumentus žmonių, paliai pasėmė sąrašą iš čia, iš kur kas yra, vienu žodžiu, kilę jųjų proseneliai. Aš dar turiu va, tą nuotrauką 21 metų irgi, kaip atvykęs Gudas Jokūbas Kaune, nusipaveikslavęs. Jisai yra dešinėje pusėje. Matomai gal ir tam tarpe ir yra irgi tos kiti delegacijos dalyviai. Vaikystėje aš savo atostogas leisdavau tremtinių kaime Kėdainių rajone. Ir man niekad nekildavo klausimas, nu, kas tai per kaimas, kodėl jie tremtiniai. Nu, tremtiniai. Vėliau tik tai pradėjusi dirbti bibliotekoje, kaip susidūrėjau su kraštotyra. Šiek tiek vat iš mamos pasakojimų sužinojau, kad šitas kaimas pavadintas tremtiniais todėl, kad jame buvo grįžę sukilėlių palikuonis iš Rusijos. Svarbiausia, tai labai džiaugiuosi, kad atradau, ieškodama per gimines, savo senelių nuotrauką, kuri tikrai tokia yra labai originali, vat. Ir galvoju, kodėl jinai buvo perkirpta per pusę. Vienoj pusėje yra senelis su savo vyresniais sūnumis, Jonu ir Mykolu, o kas kitoj pusėje? Vat nežinau, tik tai senelis, mama pasakojo, kad grįžo senelio sesuo. Tai galvoju, čia ar senelio brolis, ar sesuo čia toj nuotraukoje yra. O kitoj pusėje užrašyta, vat kaip pasakojo, tikriausiai buvo reikalinga patvirtinti jų asmenybės. Nu ir parašyta, kad čia iš tikrųjų, kad yra vat čiagis Ivan su savo sūnumis, Jonu ir Mykolu. Čia yra tremtinių kaimo planas, kur iš
parceliavus Chrapovicko dvarą, va, visa žemė buvo padalinta ir gavo po 12, po 13 hektarų. Va. Kada parvažiavo į Lietuvą, gavo jie iš tų dvarų žemę, tai ta žemė jiem buvo netraktuojama taip kaip savanoriam. Savanoriam žemė buvo duota už dyką, išperkama, be išpirkimų. O šitiem reiškia buvo, tai kadangi tas tėtis mano buvo toks landus, jaunas ir eiklus, 23 metai, tai jam buvo 20, gal vėliau 7, 24, 25 metai, tai jis peikščias būdavo ir iš Gelgaudiškių, ir iš čia nueina į Kauną. Nu, pinigų nelabai buvo, nelabai buvo ir kuo benuvažiuoti tokius atstumus. Tai tėtė jis landė ten ir pas Smetoną, ir pas tuos ministerius, gavo audienciją pas Smetonienę pasišnekėti. Paskui prie reformos iniciatorius buvo kunigas Krupavičius, tai tėtė apie Krupavičių labai gerai atsiliepdavo visada, kad sako, tai buvo protingas žmogus, supranti, jis ar du kartus pas jį buvo. Ir jie, kai pasišnekėjo, tai jiem reiškia visiems nuėmė tuos išperkamuosius mokesčius, nes tėtė įrodė, kad sako, mes tai ir kovojam už lietuvybę. Va, tai ir mes tokiu statusu turėtume būti, kaip ir reiškia, tie, kurie kovojo už Lietuvos nepriklausomybę paskutiniai buvo 18 metų. Nu ir kada išperkamuosius mokesčius nuėmė visiems tremtiniam, tai tie tremtiniai tėvukai, tarkai sako, surinko dovanų, nupirko tą plunksnakotį, nu ten buvo daugiau prie to plunksnakočio kažkokio, tai tie dėžutį, penalas kažkoks, tai ten dar su kitais. Ir 3000 litų, tie 3000 litų, tai labai jau pravertė, kai sako, pradžioj gyvenimo. Tai vat, jis pradėjo statytis, reiškia, pasistatė į namukus viską iki karo, pastatė didelį tvartą, už tą tvartą gavo dar prie Smetonos, kai jie sako, premiją, bet kad išgyveno, turbūt tam tvarte 2 metus, tik tai be laiko prasidėjo karai, marai ir viskas nuėjo vėjais dūmais.